Nelyja, apie pusę penkių ryto. Reik važiuot, kadangi po valandą čia vėl lis ir griaudės, tai matysim. Gali būt, kad šiandien gausim lietaus. Visur labai apsiniaukia. Niešti viską. Galim girdėti kelią. Antro hidros diena. Neaišku, kas čia šiandien laukia vėl. Miego trūksta. Pasnaudžiau tik tai. Nemiegojau. Važiavau į miestą, reiks pasikeisti kojinas, nešlapę, apsitvarkyti čia kiek. Reikia kovytę šalti. Nuo ryto. Pus rytukai. Turbūt tada visi sukandžia. Arba net išbėra mano nuo sukandimo. Pažiūrėkite visos rungos kovos. Man čia kažkur jau puslės biškelį daras ant rankų irgi. Čia. Šiandien nemažai smėlio, tokių vietų reikia vestis. Šitam ruožė kol kas nėra greičia visai. Labai lietu aš čia užvoju, nes per smėlį. Bet gerai, kad anksti kėliau. Asmeniškai man šitas takas tai staigmenėlę paliko. Negalvau, kad tokį takų hidro bus. Tai čia aš jau vados, nes bijau pradurt padangas iš tų akmenis. Šitoj vietoj tai kokį kilometrą pasivedžiau, jeigu ne daugiau. Kokias 4 valandas ant smėlio. Šiandien smėlio diena. Man atrodo, ateina lietus. O parvalo. Hidrininkas.
miegi? Ne, mėgmaišį. Dabar pagalvojau, kad mano klaida buvo hamaką reikėjo gal su ten tuim, tipo. Ne, kažką. Kaip sekas? So. Opa. Atsargiai padešina viela. Nu, bela ką. Ana, savo kažkokį ilgą dieną. Ką pametei? O, jau toj, manau, kad asfaltas. Arba žvirkelis, bet jau nebemiško gal keliukas. Aš tai žinai, ką padariau? Apsukau dirželius. Pasižiūrėjau, biškelį pas man buvo vakar. Taip pat. Aš biškelį juos susukau. Jo, jo, tai aš irgi užsukau gerai. A ne? Biškį būna reikia sugrūst gerai. Jo, tas tiesa. Žiauriai sugrūst reikia, žinai. Ai, tu vis tiek pasivysi. Aš tau ramiai. Noriu asfalto. Bent 5 minutėm. Bandam spėti pare. Čia už kilometrą. Tuolis. Ir kaip tik 100 turim. Ir vėjas dar didžiulis. Ai, savo. Pačiu laiku. Eisim pasistiprint, kol lyja lietus. Latvija, Estonija. Galiu. Galytas paliksim čia. Nėra daugiau kur įdėt. Varom. Antra dalis šiandien šiek tiek gal lengvesnė. Turiu omeny antros dienos, antras šimtukas.
daugiau asfalto, žvirkelio, nebe tai, kas buvo jau prieš tai, kas tikrai visus net išvargino. Tai gerai, ant vakaro ramiai. Vyrai, aišku, nuskubėjo į priekį, šios pasivysiu, tiesiog savo tempų varau. Čia hidra. Tokie keliukai plus odai. Realiai. Šaltoka daras. Reiks apsirengti prieš vakarą. Tuoj pasieksiu apų miestelį. Ai, reiks susitvarkyti, sutelkti grandinę, apsiprausiu šlapams ar vietėlam ir atmiegoti. Šitai šiandien numyniau 192 km, beveik 193, beveik 17 valandą žydėjau, vidutinės 12. Sukelimas beveik 2000. Buvo ką veikti šiandien. Dabar reikia apsitvarkyti šiek tiek, o pasikrauti tam tikrus daiktus. Įvažiavau į miestuką, radau tiesiog stotelę, atsisėdau, reikia susitvarkyti šiek tiek. Jau po pirmos tai susitvarkysiu. Šiek tiek jaučias, kad būtų šiandien tikrai krūva. Ir reiks pamėgoti, dar pasidarysiu gal kitos vietos.